Tai va čia ta pati šalis, kuri padėjo mums laimėti antrą pasaulinį karą. Ta pati šalis, kur buvo apsižergus visą pasaulį savo laiko. Tai čia. Taip, tai papasakosiu dar jums biškį apie Ramenskį ir nacių brangenybės. Papasakosiu apie tai, kaip Jonui sekėsi truputį pasiskolinti dalykų iš nacistinės Vokietijos ir iš jų užkaupto arealo brangių dalykų, ką buvo verta pasilikti. Atmazas buvo toks, kad geriau jau nesunaikinkim ir nesugriaukim. Gali paralelę piešti kaip prancūzai, dėl ko balta vėliava yra jų nacionalinis irgi vienas iš atributų. Atsimena tą bairį, kur mėnulį Armstrongas ten tą vėliavą pastatė ir po daugelio metų... Turėjau meni fake moon landing? Taip. Get your facts straight, Polly. Taip, reikia vadink daiktus jų tikraisiais vardais. Taip, palauk, koks režisierius padėjo ten tam filmuot, sakė? Kubrikas. Kubrikas, taip, va. Tai Kubriko šitam darbe, kai pastato tą vėliavą, ten buvo Amerikos vėliava, jinai, tarkim, neplevesavo, bet per daug metų nusitrynė, nenusitrynė, o tiesiog kažkokiu būdu dingo ten tie dažai nuo vėliavos. Liko tiesiog balta paprasta vėliava. Ir kažkas buvo pakomentavęs internete, kad o, ką prancūzų vėliava daro mėnulyje. Čia reikėjo juoktis, ne? Aš nesupratau. Nu, nes prancūzai pasidavinėjo vis laiką, tai jie kaip Paryžio atidavė ir sakė, kad atidavėm ir pasidavėm dėl to, kad nesugriautų Paryžių. Tai gal su tais meno kūriniais yra kažkaip panašiai, kad jų nesunaikintų. Tai vokiečiai tiesiog jos priglaus. Ir kai bus metas, Hitlerisgi norėjo pasistatyti muziejų didžiulį. Funny enough, man ros, Rotterdamas tą patį buvo padaręs irgi paskelbęs laisvojų miestų, kad nesprogdintų, bet profilaktiškai sudegino iki pamatų. Ok, pasukim laiko ratą truputį atgal. Tai Ramenskis apie plėšimus vykdė naktį, o tam reikėjo ir tam tikrų įrankių, kaip pavyzdžiui, normalios lempos, kad matytum, ką ten krapštaisi susprogdint. Vieną iš tokių kartų Ramenskis įsilaužė į angliakasių sandėliukus ir iš ten pasiskolino lempą ir bateriją, kuri puikiai tiko detonatoriams. Vagystė išaiškėjus ir pagavus Ramenskį, į teismą liudyti buvo atvezintas ir pavogtųjų daiktų savininkas, kuris turėjo sūnų vardu William Leitch. William, Willie, Sonny, jo pravardė buvo Sonny Leitch, vadinsiu jį Sonny, pažadėjo savo, kad kai užaugs, atkeršys tam, kuris apvogė jo tėtį. Viskas dėl lempos ir batarkės, nu bet tokiai, tarkim. Įžeistas škotas, žinok, nėra juokas. Sonis užaugo normalioj bendruomenės gerbiamoj šeimoj, bet nuo jaunystės, kaip ir Jonas Ramenskis, pasirinko nusikaltelio kelią. Sonio šeima prieštaravo jo pasirinkimui, shocking, bet Sonis vėliau išėjo dirbti į šaktas, irgi lygiai taip pat kaip ir Ramenskis. Būdamas jauno vyru, Sonis įstojo į kariuomenę ir dalyvavo kariniuose veiksmuose užsienyje, kaip ir Ramenskis, ir rašoma, kad ten įsivėlė į nusikalstamą veiklą. Ir spėjo net ne tik pasėdėti kalėjimuose užsienį karo metu, bet net trumpam ir pabėgti iš vieno labai saugomo Singapūro kalėjimo. Tai pabėgo iš kalėjimo, irgi kaip Ramenskis. 70-metis Burlney kalėjimas Glasge, prie stalo sėdėjo šutvė baisiai nusikaltusių škotijos žulikų, o prie jų ir Johnny Ramenskį. Kad ir ką jie kalbėjo, visa atmosfera turėjo būti gan įtempta. Banditų pokalbis pasisuko apie Shepton Mallet, vieną baisesnių ir labai saugomų Britanijos kalėjimų, ir kažkuris iš jų prisiminė, kad vienas kalinys yra buvęs tam kalėjime ir pakvietė Sonny prieiti. Ramenskis užkalbino Sonny. Tikrai buvai Shepton Mallet kalėjime? Žinai, kas aš toks? Žinau, ir sulaužys tau snukį už tai, kad pavogi mano tėvo lempą į Shields anglių kasyklas. Tai jaiks, sakytum, tuoj bus muštynės tarp Gentle Johnny ir Sonio, kurio pravardė dar buvo Danger Man. Danger Man! Danger Man! Tai manytum, kad turėjo būti įtampa, bet visi tiesiog plyšo juoktis. Ir tada visi paplekšnojo Sonio per petį už drąsą ir tiek ir baigėsi viskas. Bet tai pala, o prie ko tada sako Ramenskis ir kam jam klausti apie tą kalėjimą? Ačiū, kad paklausiu. Shepton Mallet buvo kiek neįprastas kalėjimas. Ten buvo vykdomos mirties bausmės.
Keista tai, kad ten kardavo žmonės ne taip netgi kaip mes įpratę. Vietoj to, kad nubaustasis kristų pro skylę grindise žemyn, viską darydavo atvirkščiai. Ant kaklo užriždavo virvę ir tempdavo aukštyn, kol žmogus pasismaugdavo ir okay. išsikvėpdavo. Tai tokia fun place, taip, Britanijoje. Shepton Mallet. Prieš vieną tokių egzekucijų Shepton Mallet personalas sugalvojo, kad reikia apsitvarkyti, apsišluoti, visgi renginys laukia. Buvo ruošiamas į kartą tokį Edmund Dunn už taksisto Vokietijų nužudimą. Dėja, daugiau informacijos apie tai neradau. Vokietijoje? Jojo. Radau tik tai tokią informaciją, kad tą dieną kartų variklius reikėjo gesinti, nes bausmės vykdymas buvo atidėtas. Bet kaliniai vis tiek buvo nusistitvarkytis. Vienas iš tų kalinių buvo Sonny. Tvarkės ir užtiko kažkokių paslėptų popieriaus ritinių. Nu ir kaip kiekvienas doras ir išauklėtas asmuo, Sonis turėjo net nekreipdėmės į tos rytinius, bet veiksmas gyvyksta kalėjime, tai Sonis tikrai neturėjo tų savybių ir atplėšė ryšulius. Ištraukus popierių paaiškėjo, kas ten buvo. Any ideas, kol nepasakiau? Nacių auksas. Putino kalendorius. Putino kalendorius. Čia būtų plotuvas. Viduje buvo paveikslai ir ne bet kokie. O Hitlerio, jo žmonos Evos Braun, jo pagrindinio patikėtino Hermano Gioringo ir vieno iš Reicho ministrų Rudolfo Heso. Hesas beje buvo nacis, kuris Kemp pirmai sugalvojo, kad nuskris į Škotiją derėtis dėl taikos antram pasauliniam kare. Kai jisai nusileido Škotijoje, buvo pristatytas į policijos nuovadą, maždaug 20 km nuo Barlinį kalėjimą. O Ramenskis tuo metu kalėjime turėjo būti, nes buvo paleistas Kem antrais, tai įdomu ar škotiškose naujienose, pavyzdžiui, Hesas pasirodė, nes vokiškose laikraščiuose tai rašė, kad jis ten nepakaltinamas ligonis. A, ir Hitleris išleido geriausią įsaką, panašu kaip apie komandosus. Nušaud Hesą iškart pamačius ant Vokietijos žemės. Tiesiog va tokį. Short and simple. Anyway, paveikslai. Tai buvo rasti įvairiausi aukštų nacijų vadų dokumentai. O šalia viso to dar buvo tokios didžiulės amunicijos dėžės su išpieštais skaičiais. Bet jau tokios sunkios, kad net pajudinti nebuvo įmanoma, o atidaryti nebuvo su kuo. Po kelių metų Sonis buvo perkeltas į Barlinį kalėjimą, kur ir įvyko pirmas susitikimas su Ramenskiu. Po to susitikimo vyrukai pradėjo bendrauti, nežinau, ar muštynių nebereikėjo ar kažką, bet Sonis papasakojo Ramenskiui apie dalykus rastus Shepton Mallet kalėjime. Jonas turbūt savo įprastai juokdamasis pasakė, tai va, kurie juos padėjo. Wow. Nacių lobis, jei taip jį galima pavadinti, buvo Ramenskio ir kolegų projektėlis Vokietijoje ir Italijoje. Ramenskis kalėjimo kursiokom pats papasakojo, kad tuos paveikslus nukabino namuose, į kuriuos jam buvo įsakyta įsilaužti. Jonui turėjo būti labai lengva susipažinti su savo kleptomaniškąja puse, dalyvaujant Romos išlaisvinime. Jonas papasakojo, kaip ten per dieną buvo susprogdinęs 12 seifų, nors ekspertai labiau linkė tikėti, kad iš tų 12 seifų didelė dalis buvo tiesiog šarvuoti kambariai. Bet kambarių ar seifų turinys saujeliai komandosų tikrai galėjo susukti galvas. Ypač, kai net galėt pažinti nutapytų žmonės. Toks labai unikalus suvenyras iš karo. O kas tose dėžėse? Meno kūriniai, juvelyriniai dirbiniai, auksas iš Romos, koks stebuklingas akmuo iš Lenkijos? Nežinau. Bet Sonis yra pateikęs dar vieną istoriją, kuri turi ryšį su šituo nacių lobiu. Iškart po karo vienam Glasgow sandėly vis atsirasdavo visokiausių produktų, kurie tuo vis dar sunkmečiu buvo retenybė. Tortai, miltai ir panašus visokie dalykėliai. Vienas nusikaltelis vietinis buvo informuotas, kad gal visai verta prasisukt pro tą sandėlį. Banditams įsmukus į vidų, jie smarkiai apstulbo, nes vietoj tortų ir miltų rado brangakmenius ir jais nusakstytas statulas. Netoli jų buvo ir dėžės, lygiai tokios, kokias Ramenskis ir Sonis tvirtina matę. Bet banditam nelabai pasisekė, nes atėjo vokt tortų, suprato, kad reikia mašinos išsivežti visam šitam lobiui. O, ne, brangakmeniai. O, aš norėjau tortų. Kol tie meškinai nuėjo iki mašinos ir grįžo, sargybiniai pastebėjo skylę tvoroje ir tiesiog visus susėmė. Tai manoma, kad viskas, ar bent didelė dalis daiktų, buvo britų paimta iš Italijos. Paėmė, kad nebūtų išvokta, kaip ir sakėm. Arba pavogė pirmi, kad ir kaip pavadinsi. Bet gandas toks, kad britai tik palaikė visas branginybės ir vėliau po karo jas gražino į Italiją. Bet ar gražino? Čia yra klausimas. Statyčiau, kad ne. Tai Ramenskis turėjo nusikabinęs ir žymių ir paveikslų ir visokių drobių ir tokių kaip herbų iš Gioringo tos vilos, kurią vėliau karo besibaigiant susprogdino patys vokiečiai, bet suvenyrų prisirinkta tikrai buvo. Jie pargabenti iš Škotiją irgi buvo, bet Ramenskis tiesiog turbūt pametė registracijos vietą tų visų gerybių, nes kai esi kalėjime, yra kažkaip, man atrodo, kad sudėtingoka pasirūpinti savo suvoktais dalykais. Bet pasiskolinta tikrai buvo.
Tai yra Menskis, kad ir karo metu, bet galėjo savo įgūdžius ir savo norus išpildyti puikiai. Čia šiaip ateina atsakymas į tą klausimą, kuris būdavo dingęs tais vakarais, kai jo ieškodavo su hebrantais. Viskas susideda. Mhm. Kažkaip tai, kad jis ėjo vokt tuo metu laisvą nuo tarnybos, ar net ne laisvą nuo tarnybos, bet tiesiog nėra, kad baisiai stebintų, bet kad eidavo vokt tokiom didelėm stavkiam. That's nice. Vėliau dar Škotijai, kai jis jau buvo situacijų, kai pažįstamiems arba draugams, jis irgi duodavo kažkokių tai dovanų, tokių vat, kaip ir suvenyrų iš karo, ką buvo parsivežęs. Nes magnetukų kuri... negalėjai nusipirkti. Tai ir iš tų dovanotų daiktų daugelis irgi buvo tokie, kur gal netgi žmonės, kurie gavo tas dovanas, net nelabai suprato, ką jie tenai gavo. Nes tai buvo tikrai nenusipirktinas daiktas, kurį Ramenskis tiesiog pasiskolino iš tų vietų, į kurias jam būdavo liepais. Pasiskolino. Tai vat klausimas ar gražino. Tai ar surasim, kada gerybės, kurias Ramenskis pasiskolino iš... O man įdomu, ar jisai nėra kažkur kažko paslėpęs, kas dar nėra galbūt atkast arba rastas. Žinai, čia kaip su jūros dugnu, negalim žinoti, kiek tenai visko yra. Kaip pagalvoji, jeigu jis būtų kažką užkasęs ir pasislėpęs, gal po kažkurio išėjimo iš kalėjimo būtų ėjęs pasinaudoti tom radybom. Nebent jis buvo toks hardcore vagis, kad jam buvo tik vokt, o jau ką pavogė, jolo, to prasme, nebetiek ir svarbu. Piratas. Jo, bet toks voverė piratas, kur užkas ir pamirštų viską, kur. Viską, kas neprikalta, ima tiesiog. O, jo, kaip jo. Šitas, kaip varnelis. Jo. Kas ne vietoj padėtų, aš pasimsiu. Patraukti reikia. Niekas ir nesako, kad jis gal neužkasė kažkur. Mes nežinom, galbūt mes sužinojo toj knygai, kurią jisai buvo parašęs, pavyzdžiui. Bet Aleksandrija sudegė. Ta pati pagalvo, jo. Tai galbūt kalėjimo prižiūrėtojas perskaitė jo žurnalušę iš šikašę. Ir dėl to ir sudegino. Oh. Fuck, viskas išaiškinta, ką tik buvo. Kaip lengva pradėti konspiracijos teoriją? Šito nepublikuokim, nes mus pasigaus kokie nors palikuonis, kad atskleim jų paslaptį ir sumedžios. Man šiaip įdomu, kaip tokie prarasti paveikslai arba pavaukti paveikslai būna ir kad kažkas juos nusiperka. Ir tie paveikslai stovi kažkokio tai labai turtingo žmogaus, kokiam rūsį arba kambarį uždaryti. Neseniai teko Netflix'e žiūrėti, ten buvo mini serialas apie vieną New York, ne Bostono muziejų, kuris buvo apvogtas ir kol iki šiol nėra atrasta, kas apvogė. Ir ten esberots Rembrandto vienintelis jūros paveikslas buvo nutapytas. Aha. Ta paveikslą pavogė ir jis kažkur... Aš neatsimenu, bet labai jo galingas paveikslas ir vienintelis jo jūros peizažas, ne peizažas, o jūros scena, kurią jis yra nutapęs, kuri yra žinoma, ir tipo jisai visiškai dingo. Ir tu pagalvoji, blema, tokie kūriniai pas kažką tiesiog, kažkas įgau tripina ir pas kažką tiesiog kambarį be langų, be sienų, nu be kažkokių tai galimybių tai parodyti stovi tiesiog. Crazy yra, bet parduoti tikrai gali. Kokio Kinijoje, žinai, Šanhajį pas kažką dabar. Žinai, klausaus, ką tu sakai ir tiesiog tuose žodžiuose pakeisk žodį paveikslas su žodį vaikas. Ir lygiai taip pat... Pas kažką kabant sienos. Jo, kambarį be langų ir kažkur Kinijoje gali nusipirkti tikriausiai. Bet yra, kas apmaudu iš tikrųjų labai dėl to, kad nuo mūsų visų akių tai yra, na, dingę kažkuriam laiko, ne? Bet, žinai, kita vertus, ar geriau kažkur yra, bet kol kas užrakintas, bet amžinai nebus toks tikriausiai, jeigu yra. Bet, ei, pavyzdžiui, tu paslėpi sienoj, tarkim, paveikslą, arba nu kažkaip ten jį inkrustuoja į bendrą namo turinį ir namą sugriauna. Jo. Mane turbūt gal gazina tas faktas, kad tas nežinojimas, kas kur yra, yra viena tik tai dalis to jaudulio, kad mes niekada, žinai, nepamatysim tų darbų, bet antra dalis, kuri dar didesnė yra tai, kad mes nežinom netgi koks likimas. Mm-hmm. Ir ar tai vis dar, pavyzdžiui, egzistuoja. Gali kelti, žinai, konspiracijos teorijos, tokias labai lengva. Aš norėčiau, pavyzdžiui, iškelti dabar konspiracijos teoriją, nes jūs mane labai
linksmai paveikyt. Gal niekas nesudegino tos Ramenskio knygos, nes čia būtų mano tikrasis lobis. Boom. Tai tie Gioringo paveikslai lai būna, bet tuos 250 tūkstančių žodžių paties Ramenskio parašytus. Jo. Leba, iš bet kokios sienos, iš bet kokios mašinos, man atrodo, norėčiau ištraukti. Kad tik tai išgelbėtų. Tokio raštingo žmogaus dar. Nežinau, turbūt niekada ir nesužinosim. Arba, vat paklausti šitą irgi epizodą ir sužinoja šitą istoriją, gal mes patys nustepsim po metų, po dviejų, po dešimt, kai atsiras kažkas Škotijoje. Atsiras ten kalėjime arba kažką ir mes galėsim sakyti, kad damn, čia tie dalykai, kur mes šnekėjom ir kur jūs klausėt. Nu, aš norėčiau, kad bent jau kažkada, bet atsirastų tai. Kad galėtų tai aš pamatyti. Mano balsas bus už Ramenskio knygą, o paskui jau visi kiti. Jo, sorry, visai. Meno pasaulį, bet jūs nežinot, ką praranda. Puiki proga paskirti savo gyvenimą, ieškoti. Realiai išvaistyti laiką ir nerasti nieko. Bet... Ramenskio metraščių. Sekant Ramenskio.